Na gerai, prieš akis mes vėl turime šviežiai išsaugotą vambato pavyzdį ir dabar galime jį keisti. Na, pabandom, ar tikrai jis veikia taip, kaip mes norim. Dar kart new leaf. Įdedam kokį porą lapų ir vieną mūsų burunduką. New leaf. Čia. Burundukas gali būti galbūt čia. Ir dar patogus dalykas. Susidėliojus norimą pradinį vaizdą, galima prieš pabandžius įvykdyti, būtinai prieš pabandžius, kad būtų šviežia, taip sakant, save the world. Išsaugom pasaulį. Jis tuomet šitoj klasėje, Wombat World, jis sukuria prepare funkciją. Kuku. Taip, tai jau surasime. Dar ne. O. Sukuria prepare funkciją, kurioje pasako tai, ką mes išdėstėm. Sukuriam naują lapą, padėjom jį į 7 stulpelį 5 eilutę, sukuriam naują bombatą, padėjom jį į, kurį čia, 4 stulpelį 7 eilutę. Iš pradžių mes jį padėjom čia, atsiminkit. Ir tada dar vieną lapą, ir tuomet dar perkeliame tą mūsų bombatą. Tai va, tos veiksmus mums automatiškai išsaugojo ir dabar kiekvieną kartą jau bus toks vaizdelis. Taip. Dabar ką sugalvokim? Na, pažiūrim, ar veikia. Eina, galima padidinti greitį. Nu va, ėjo, nuėjo, suvalgė. Puiku. Sustabdom. Pabandom sukurti naują gyvūną, dar vieną veikėją. Tai yra, mes išvesime naują, taip vadinamą, klasę. Kaip minėjom, yra aktoriaus klasė ir paskui įvairūs veikėjai. Tai mes naują klasę išvesime iš to vombato. Pavadinsim ją keulaitė. Nes mačiau, gražus paveiksliukas yra keulaitės. Štai. Jinai taip pat, manau, neatsisakys valgyti lapų. Ok. Štai ta klasė, galim paspausti 2 kartus ant jos. Atsidaro jos failas. Jame kol kas labai nedaug informacijos. Štai. Jinai parašyta. Extends Wombat. Reiškia, paveldi visas savybės iš Wombato. Tik mums primiktinai siūlo, bet galima tai kol kas ignoruoti, apsirašyti jai specifinį veikimą. Kol kas mes paimsim ir specialiai užkomentuosim. Toks yra būdas komentuoti. Dalybą, daugybą. Vienoj pusėj. Oi, kaip čia per daug jau čia prirašė man. O kitam gale. Daugybą dalybą. Ir užkomentuoja. Ir pabandom. Aha, pabandom sukompiliuoti. Parodė, kad sėkmingai, jeigu niekur neliko brūkšniuotos klasės. Ir tada į savo bendrą vaizdą dar kur nors įpaišom keulaitę. Kur čia įpaišom? O čia kur nors. Jinai, arba čia. Jinai truputį greičiau už burunduką vaikščios. Ir vėl išsaugom pasaulį. Na va, jis išsisaugojo ir paleidžiam. Taip, matot, irgi eina tiesiai ir taip pat valgo. Ir pasisuka, kai prieina kraštą. Reiškia, paveldė visas savybės. Užteks. Dabar galima kai kurios jos veiksmus pakaitalioti. Taip pat galima pažiūrėti, kiek jinai skiriasi. A, dar rodo, kokias savybės paveldėjo jinai apskritai iš aktoriaus. Ir kokias paveldėjo iš to vombato. Taip. Sako, iš aktorius paveldėjo, aišku, veiksmą. Tik dar jis buvo pat, reiškia, perdarytas Wombat funkcijoje. Kaip atsimenat, jis mūsų Wombatas, kur čia jisai? Jisgi savo veiksme tikrina, ar yra lapai, ir jos valgo, arba eina tiesiai, arba ten sukasi. Ir ką jinai dar ten įdomaus turi? Jinai taip pat, kaip sakant, valgo lapus, gali surasti juos, patikrinti riežą. Taip, gali pasisukti, reiškia, sumoka. Aktorius pasisukti šiaip savo nemokėjo. Jis turi kitokį sukimosi būdą. Bet, kaip sakant, viskas normaliai. O paimsim mes ir pakeisim jos veikimą šiek tiek. Aha, dar vienas svarbus momentas. Pažiūrim pas Wombatą. Buvo... Kur jisai?
kiek suvalgyta lapų. Gerai, tebūnė, kiaulaitė irgi valgys lapus, bet jūs suvalgo tik tais nedaugiau 3. Tai pabandom parašyti. Na kurgi jis. Kažkaip čia problematiškai man rodo tą vaizdą. Čia vambatas, čia kiaulaitė. Taip. Net komentuojam. Dabar jeigu būtų va štai taip, tai kiaulaitė iš vis nejudėtų. Jeigu paspaustume compile, viskas kompiliuoja, padeda į pradinę padėtį, spaudžiam pirmin, o kiaulaitė, jos veiksmas yra tuščias. Dėl to ji nieko ir nedaro. Taip. Pavogiam ką nors iš burunduko, bet truputį pakeisim. Reiškia, esmė tokia pati. Jeigu randa lapą, bet jinai prieš įvalgydama dar patikrina, ar lapų kiekis. Taip. Netgi yra speciali funkcija, kuri gražina lapų kiekį. Nežinau, ar tai būtina. Pabandom pradžiai paprasčiau. If leaves eaten mažiau už 3. Tai tada valgys lapą. Atkreipkite dėmesį, kaip šauniai čia greenfoot'e pas mus pažymi grupavimo komandų. Ir dar paspalvina. Štai matot, yra žaliai visos klasės, reiškia, nuo pirmo iki paskutinio skliausto. Paskui funkcija act geltonam fone, o jos veiksmai pilkam fone ir dar su apvadėliais. Ir dar kai kur baltai netgi padaryta. Galim čia pasakyti kompiliuok. Ir pasiskundė. Štai, susidūrėm dabar su Java's, kaip sakant, ypatumais. Leaves eaten kintamasis, vombatė aprašytas, va kaip šiuo aukštai, jis buvo private. Ir kai jis yra privatus, tai jis paveldinčiose klasėse nebesimato idėja. Bet čia mums jau buvo paruošę funkciją, kuri yra public. Ir kuri gražina suvalgytų lapų kiekį. Mes tai išnaudosim. Rašom get, čia iš didžiosios. Pati funkcija pradedama didžiąją raidę dažniausiai, o kiekvienas sekantis žodis, jeigu iš kelių žodžių jinai sudurta, jau būna iš didžiosios. Ir reikia funkcijai skliaustelių. Ta funkcija jinai tikrai paveldėjo. Galėjom įsitikinti, o, nemato dabar, kol nesukompiliuota. Na gerai, compile, pažiūrim ar nesiskus, no syntax errors. Tai jau čia irgi leis skompiliuoti. Va, dešinį klavišą paspaudėm, matom, kad ta get leaves eaten funkcija jinai jau turėjo. Taip, kad būtų daugiau lapų, aš mačiau, kad pasaulis turėjo specialią funkciją random leaves. Reiškia, jis atsitinai dar prigeneruoja lapų ir primėto visur. Kiek jų reikia? Nu, kiek? Mums pradžiai 10 užteks. Ok. Ai, tik nelabai vietai. Ai, bet gerai, gali valgyti taip. Štai. Brandukas, nesvarbu, kiek valgys. Ir pabandom. Pasidedam kur nors dar jos stebėjimui. Taip, vaizda. Galim netgi čia pasidėti. Ne, taip nesimatys. Taip. Ir sakom pirmin. Ateinant vienos, suvalgo vieną lapą. Suvalgo vieną. Ateinant antrą lapą, suvalgo antrą. Ateinant trečią, na, paruošim mes ir ketvirtą, paskui labai suvalgo trečią, pasisuka, keliauja toliau, prieina ketvirtą lapą, įdomu, suvalgys ar ne, na, pažiūrim specialiai, pasidedam čia stopą ir sakom pirmin, štai atkeliavo iki šitos vietos. Valgyti lapai yra 3, tačiau tas kintamasis tiesiogiai naudoti jo neleidžia, nes jis yra paveldėtas iš vombato. Taip. Taip. Na, net nematau, kur šita mūsų programa. Šitą patraukiam čia, programą patraukiam čia. Inspect čia. Step. Jeigu yra lapų, tai pradžiai dar tos lapus paims. Šitą funkciją, kaip sakant, mums leis sužinoti, kiek yra lapų.
step. Va, galim step into, kad įeitų į vidų šitos funkcijos. Pamatysim, kad iš kiaulaitės veiksmas galbūt persikels kažkur giliau. Į vambato klasės funkciją getLeavesEaten. Kur jinai slepiasi pas mus. Štai. Ta funkcija tiesiog gražins turi suvalgytų lapų kiekį, labai gerai. Step. Vėl grįžo veiksmas pas kiaulaitę. Ir taip, dabar jeigu mažiau už 3, tai valgytų. O jeigu ne mažiau už 3, jis tiesiog peršoka į pabaigą. O kodėl nebandė judėti, dar nežinau. Nu, bet esmė ta, kad jis jau nevalgo lapo. Taip. A, dar ne taip, step. Nu, continue paspausiu, kad man čia mažiau stepint reikėtų. Nu, nesuvalgė. Pabandom dar kartą. Vėl atėjo čia. Man keista, kad jis nepajudėjo, dėl to aš truputį pasimečiau. Step. Step. Arba aš kažką netaip padariau. Jeigu yra lapas. A, teisingai. Vambatui buvo savaime suprantama. Jeigu yra lapas, tai valgyk ir reik priminti tik tada, jeigu jo nėra. O kiaulaitė pas mus čia ir strigo ties tuo lapu. Nes, jis sako, aš randu lapą. Ir jį suvalgyčiau, jeigu dar būčiau nesati. Bet dabar aš jį randu. Ir toliau nebeinu. Nes toliau ėjimas priklausė nuo else. Tai aš truputį pataisysiu. Else'ą ištryniau. Ir dabar jinai eis į priekį nepriklausomai. Ar suvalgio lapą, ar nesuvalgė. Tai dabar reikės jau per naują sukompiliuoti. Jeigu aš spausiu step, jis iš tikrųjų jau nebeteisingai eilutę gali rodyti, kai aš čia primaklinau. Reikėtų pasakyti terminate. Ui, kaip baisiai. Nu, tai baisiai gal nereikėjo. Kur čia dar yra visų... Ai, viskas yra savo vietoje, tik buvo biški dingę. Compile per naują paspaudžiu. Šito dar nereikia. Sakom... Aha, tik pa vieną lapą buvo. Padarom gudrybę. Wombat world. Nueinam du kartus, paspaudžiam. Ten, kur yra prepare funkcija. Ir matot, yra random leaves funkcija. Na, tai mes ją specialiai kur nors iškviečiam, kad nereikėtų kiekvieną kartą rankiniu būdu kviesti. Kažko tai susimastė mano kompiuteris ir nebeduoda man čia nieko keisti. Tai niekšas. Štai. Prepare ir paskui random leaves. Ir reikia nurodyti, kiek lapų mums prigeneruoti. How many? Tai kiek? 15, kad per mažai nebūtų. Kabliataškio būtina. Štai dabar, jeigu nepadėtume kabliataškio ir bandytume sukompiliuoti viską iš karto, mums užstrigtų. Nu, reikėtų nueiti tada išsiaiškinti, kur yra klaida. Čia kiaulaitė klaidos nerodo, bet klaida turėtų rodyti vombatų pasaulio failas. Taip, štai. Pasako netgi kapliatoškio, reikėtų ir parodonoja, labai šaunolis. Dabar galime irgi viską iškart kompiliuoti. Atrodo, veikia. Taip, ir run. Dar kiaulaitės inspect pasidarom, kad matytume jos savybės. Ir paleidžiam. Galima sulėtintai. Matom, suvalgė jau 2, suvalgė 3, o daugiau nebevalgo. O brandukas valgo visus. Štai tokia mūsų kompanija. Taip. Ir pažiūrim pabaigai, kaip čia atrodo. Vienintelė funkcija act. Dar galėtų būti kažkoks tai jos specialus konstruktorius, kaip kad ir vambatas turėjo konstruktorių. Pradinę vietą nustatytų arba krypti, bet pas mus tiesiog to nėra. Nes jinai vienodai elgiasi. Su vombatu. Galit pasiūlyti, ką jinai gali daryti kitaip pačioj pradžiai.